Tai vakar, o čia išsimiegojau, blėt. Dabar kavos pagersiu, nu, tai visą nuotykį papasakojau, žinai. Blėt. Ką čia jumi pasakoti? O, blėt, kur va viską išpasakas, bibi žino, kad čia daugiau pasakot. Kad nesikartoti, žinai. Tai va, žinai. Šiandien niekur išėjęs nebuvau, miegojau, blėt. Nuo kokios pirmos iki septynių, blėt. Ar nuo dvyliktos. Dabar yra 18, kam dvi. Tai, nu, galima sakyti, iki septynių miegojau. Pizė, blėt. Pavargau miegot, nach. Sapnavau, kad plaučių skauda, blėt. Galvojau, atsikelsiu, nerūkysiu. Bet vis tiek parakiau. Ei. Ką ročia? Sakė, gerai.